Sekmadienis, pasižiūrėkit, koks gražus saulėlydis. Labai vėjuota. Ryte buvo -11, dieną -9, šią naktį žada -15. Nuostabiai atrodo dangus. Sniego atkasė vyras. O, kaip gražiai matosi, skrenda ir keičia trajektoriją savo. Labai gražu. Šiandien trečiadienis. Ryte buvo -16, dabar -9. Ir prasidėjo kažkas naujo. Debesėliai pradėjo eiti, o buvo visos dienos giedros. Taip, kažkas keičiasi. Kai kam žada sniegą ir vėl šalta. Kada pavasaris ateis, ką? Jau norėtųsi šilumos.